Tai mane pasodinė ten, kur galva žudžiai ir žudikai. Ir ten buvo gyveno toks vienas peliukas. Peliukas žudikas. Labai piktas peliukas. Tai jis visus ir išgalabijo. Buvo su tėvas. Nu, tėvas. Sveikinu. Dėkui. Tiesa. Na, ir augint nereikėjo. Nu. Dukra. Palik pizza, dar naują durų. Tai nesąmonė šis. Kanyčiai iš pizzas dės. Taip. Gerai būtų dar šatvilę užsigerti. Nu, tada iš jūsų labai gerai. Aš turiu asusą, nenori pasižiūrėti, galima užsisakyti internetu. O, tai aš čia pripažiūrėk. Stop. Kur su asusu susirašai? Tulika. Jeigu tu atsimeni, mes tarėmės, kad su kompais į Tuliką nevaikštom. Ramutė. Ne, tu boba. Ką? Baig. Žiūrėk, dvigubas. Palauk, akcijas nebuvo. Ir akcija. Iškart, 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 Gedriu Juliu. Gerai, gerai. Kad? Baigia. Na, va. Baigia. Ką? Puikiai. Baigia. Kokie jau išrėdė? Čia mano išrėdė. Nu, bet vis tiek aš noriu, kad tu į mane žiūrėtum kaip. Vis tiek? Portugės. Taigi aš esu tavo žmona, o tu į mane nekaip. O Jėzų, kos gaidė, atsiprašau. Nu, turiu vienį. Likdamas gamtinius reikalus. Reikalus. Ir davarysim, davarysim, čia skausim, kalbėsim. Tai ką aš, na, ką aš to turėjau daryti? Neturiu aš tų pinigų, aš nevagiau tų pinigų. Ką aš žinau, aš pati nesuprantu, ko aš noriu. Ne, ne, tu paklausi manęs, o kas čia norėjau? Tu šitie tau kam? Kas? Ką žinom, kaip šitie vadinasi? Badadučiai, kaip šitie? Gerai, patsiušau. Na, kai aš grįžau, na, mes gal čia tapom tokiais, na, geriausiais draugais, tai būk geras, nepamiršk manęs, gerai? Prižadį? Ačiū. Kokie nesąmonė. Aš tikrai, tu toks stiprus. Man atrodo, sumaišėm tekstą, tai kokiu čia ir problemas, einam iš nuopio kartos. Baigiam, baigiam. Kalbėk, kalbėk, kodėl tu neleidi man valgulėti? Nu, žinai, Laimut, tavęs už ližuvį nieks netraukė. Žinai, kad man žinai, norite... Blok, kokia frazė? Nu, kada mes?